Sveiki visi. Na ir šiandieną turiu galimybę apžvelgti žiauriai kompaktišką ir žiauriai galingą gaming laptopą Zephyrus G14. Daugelis žmonių, kurie jau apžvelgė šį kompiuterį, taip pat ir pats Asus ROG, sako, kad tai tikriausiai galingiausias ir geriausias šių metų gaming laptopas. Na, o dabar padarykime šiokį tokį unboxingą ir pažiūrėkime, kas kompiuterio viduje. Kompiuterį gauname tokioje dėžėje, viduje randame, žinoma, patį kompiuterį, kažkokius tai popieriukus ir net du įkrovimo kabelius. Vienas jų gali krauti kompiuterį su DC in jungtimi, o kitas su Type-C jungtimi. Na ir pradėkime nuo to, kad šis kompiuteris yra super kompaktiškas ir sveria vos 1 kg 700 gramų. Kompiuterio plotis vos 32 cm, o ilgis 22 cm. Štai čia palyginimui yra mano ranka virš klaviatūros. Perinant prie pačio kompiuterio specifikacijų, šiame mažame laptope mes turime Ryzen 6900HS procesorių, Radeon RX 6800S 8 GB vaizdo kortą, 32 GB DDR5 darbinės atminties arba kitai ramų ir net 1 TB SSD diską. Taigi, nors kompiuteris ir yra super kompaktiškas, viduje jos slepiasi tikrai galingas žvėris. Taip pat kompiuteris turi jau įdiegtą Windows 11 operacinę sistemą. Nesu didelis laptopo klaviatūrų fanas, tačiau ši tikrai patogi. Žinoma, turint omenyje, kad čia yra kompaktiškas kompiuteris, numpedo joje tikrai nerasite. Bet pats didžiausias minusas klaviatūroje, bent jau man, yra tai, kad joje nėra print screen mygtuko, o šį mygtuką bent jau aš naudoju labai dažnai. Klaviatūros šviesą galima reguliuoti laikant klavišą FN ir spaudžiant klavišus F2 ir F3. F2 mažina ryškumą, o F3 didina. Taip pat ant F4 klavišo turime Aura modą, kuris įjungia klaviatūros mirksėjimą ir turi 3 skirtingus režimus. Kompiuterio touchpadas yra pakankamai didelis ir labai malonus lietimui. Žinoma, jeigu perkate šį kompiuterį į žaidimams, greičiausiai jūs nenaudosite touchpado, turėsite kažkokią atskirą pelytę šone, tai nežinau, ar čia yra labai aktualu. Nebent žiūrite galingo kompiuterio darbui ir jums nereikės pelytės dirbant, nežinau. Šis laptopas turi 4 colių Nebula Display monitorių, kuris palaiko 4K rezoliuciją ant 120 Hz. O šio monitoriaus atsakymo laikas yra vos 3 milisekundės, taigi žaidžiant FPS žaidimus turėsite tikrai didelį pranašumą prieš kitus žaidėjus. Kompiuterio šonuose galime rasti 2 USB Type-C jungtis, viena iš jų palaiko DisplayPort ir atlieka kompiuterio maitinimo funkciją, jeigu naudojate Type-C maitinimo kabelį. 2 USB 3.2 Type-A jungtis, 1 HDMI 2.0B jungtį, 1 microSD kortelių skaitytuvą, 1 3,5 mm audio jungtį, liaudiškai kalbant auksą, Kensingtono užraktą, jeigu kažkodėl norite prirakinti savo kompiuterį, ir vieną DC in maitinimo portą, kuris taip pat yra skirtas kompiuterio krovimui. Taip pat šitas žvėriukas turi labai neblogus garsiakalbius, tačiau nemanau, kad yra prasmė man juos testuoti dabar, aš vis tiek jums neperteiksiu to garso per savo mikrofoną, turėsit manim pasitikėti. Svarbu paminėti, kad šio kompiuterio baterija bei krovimo gali atlaikyti iki 10 valandų. Taip pat šio kompiuterio gamintojai labai nori pasigirti savo Intelligent Cooling aušinimo sistema, kuri naudoja skystą metalą kompiuterio aušinimui ir sumažina kompiuterio temperatūrą net iki 10 laipsnių daugiau negu įprasti kompiuteriai. O visi žinome, kuo mažesnė temperatūra, tuo daugiau FPS'ų. Na, o pats kiečiausias dalykas šiame kompiuteryje, manau, jau visi matėte, yra šio kompiuterio nugarėlė. Jūs tik pažiūrėkit. Kūla, ne? Monitoriaus nugarėlė turi integruotą Anime Matrix monitorių, kuris prideda vieną didelį pliusą prie kompiuterio dizaino. Naudodami Armory Create programėlę kompiuteryje, galime nusistatyti, kokį paveikslėlį norime matyti monitoriaus nugarėlėje. Paveikslėlis gali būti ir judantis. Galima rinktis ne tik iš jau įrašytų paveikslėlių, bet ir importuoti savo paveikslėlį ar net tekstą. Tai vat, apibendrinimui, žiauriai mažas kompiuteris, žiauriai galingas kompiuteris ir žiauriai išvaizdus kompiuteris. Na, kalbant apie monitorių, tai Nebula Display tikrai žiauriai gražiai atiduoda visas spalvas ir atsakymo laikas žiauriai greitas, kaip ir minėjau, vos 3 milisekundės. Na, minusiukas tik tas, kad monitorius ganėtinai mažas. Taip pat priekinėje monitoriaus dalyje turime ir facecamą. Taigi, jeigu ieškote kompaktiško, bet tikrai galingo gaming laptopo, manau, kad tikrai turėtumėte apsvarstyti šį variantą. Kaip ir minėjau, daug kas sako, kad tai tikriausiai bus geriausias šių metų gaming laptopas. Daugiau informacijos apie kompiuterį paliksiu aprašyme. Na, iš manęs šiam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šio video ir kaip visada, iki greito. Ate.